Labas rytas, labana, labas vakaras. Jau, šeštadienis, žiauri šiltas oras, 10 valandų. Pradėm dieną užtikrintai, pozityviai, labai gerai. Ir taip, dabar filmuojame su Samsung Galaxy S8. Naujas telefonas, nauja kamera, nauji potyriai. Ir žiūrėsime, kokia bus šio kokybė. Ir tada jūs patys palyginsite ir pasakysite man. Aš kažką editinsiu, matysiu, bet tiesiog vis tiek. Pakomentuokite ir pasakykite, kuris telefonas buvo geriau. S6, su kuriuo anksčiau filmavome, ar šis telefonas. Nes tiek, dabar jau bus mano daily driveris vadinamas šitas telefonas. Ta telefoną kiek spėjau dėtis pasims. Tai va, viskas liuks, viskas labai nuostabu. Kokybė kiek spėjau tikrai nuostabi. Šilta, gera. Pirmas dalykas, kurį dabar jau darysime, nes visiek jau pavalgė, viskas sustvarkė. Ten jau viską iš šito telefono ištrinio, tėčių paruošiau, dabar išvarė ten ant kapų. Aš varau kaimą, reikės nuvežti ten mėsas, viską. Ir žinoma, tada reikės galbūt dar padirbėti kaime, nueiti prie ežero. Todėl, ilgiau netrukus, varome draugai kaimą. Ačiū, kad žiūrite. Taip, prenumeruokit mano kanalą, nes tai man daug kartais reiškia, nes tiek norime pasiekti 2500 prenumeratorių iki 4 metų, kai bus jau 365 epizodas, todėl davai. Padėkite man ir aš padėsiu jums. Ir taip, kad nuo epizodas buvo iš dalies tikrai toks biškį keistesnis. Ta prasme, kažkaip galvoju, tikrai daugiau filmavau, bet kai suditinau, žiūriu, kad ajajajai, nedaug. Kažkaip taip labai durnai gavosi, bet nieko, negalvojam apie praeitį, negalvojam apie ateitį, susitelkiam ties šiuo momentu tiesiog. Kažkam įdomu iš tikrųjų, tai yra priekinės kameros kokybė. Štai kaip atrodo, viskas iš tikrųjų palyginus su galinės skirtumas tikrai yra. Todėl grįžtume prie galinės, kaip ir visą laiką filmuoja. Tiesiog norėjau jums parodyti, kad žinotumėt ir susidarytumėt bendrą vaizdą. Darbu iš tikrųjų po viską, ilgai kaime buvome nuo, kiek čia valandų, iš tikrųjų nuo 10 gali neklystų iki 4 beveik, nes jau beveik 4, tai visai neblogai, iš tikrųjų tikrai neblogai. Pirmas dalykas, kurį padarėme atvažiavę, tai tiesiog paėmėm, ten sustvarkėm, įsikūrėm golfiuką, traukėm traktorių, išlūžo tenais, išlūžo visas, kai traukė traktorių, dėl paėmėm, tada jau ant kablio, nes yra golfiuko kablys, tada to kablio užkabiname, tada taip, op, užkūrėme traktoriuką, viskas gerai, nuvarėme, mačiutį atvežė malką su tralu, buvome tik dviese, daugiau nieko nebuvo taip gražiai, ramiai mačiutį reikėjo, atvažiavau, tai va tokius darbus padarėme, tada nukabinome tralą, atvarė malką suvežė, paėmėm, tada užsikabinome kultivatorių. Iškultivavom visą dirvą, tenai dar Simo tėčių tenai dirvą irgi ten visą pravarėm tvarkingai. Liuks, grįžome, pastatėme traktorių, nuvarėme spėtinę sukėlėme, ten pažiūrėjom ar nėra spėčių ir panašiai. Ir va, dabar mes čia, prie savo balos, gražiosios balos, kur yra negili, netgi turėčiau pasakyti, gal giliausias gilis, iki kaklai neklystų, ir visur kitur didžiausias sluoksnis dumblo pačioj. Plem. Nuostabi bala, iš tikrųjų, esu ne vieną kartą maudis, nes yra, net yra spėjų vlogų, kad aš esu šokęs į šitą balą. Įmylėsiu telefono kokybę, ta prasme, 12 megapikselių, bet sensorius koks geras, nu, tikrai geresnis, negu S6 aš jų filmuodamas matau, iš tikrųjų, tiesiog tobulą. Žiūriu, dėkingai savo tėčiui už tai. Ir taip, pavertė mačytę dieną, manau, dar nuostabesnė, dėl to, kad atvažiavome, viską pasidarėme, kainą norėjo, jau tikrai užtikrinta. Aišku, nakvočiau ir, sakykim, kažką veikčiau dar labiau čia, tai šitą būtų matyčiau rojus. Pasakaška, šiltą va suvaldyti, va išplaukiu prie nežiūriuką, sakau, reikia parodyti tą pusę, nes niekada jūs nematėte iš jokio kampo būtent to viso krašto, todėl sakau,
reikia parodyti, nes nubliam, nuostabu. Aišku, kai būtų baškas pastatytas, kai anksčiau buvo tas senas lieptas, tai būtų nuostabu, bet taip nėra. Tai aišku, kai mes kalbame, nebereikia grįžti ateitį, reikia sustelkti ties dabar, ties šiuo momentu ir mėgautis jo. Tai va, mes čia mėgaujamės. Yra toks momentas, kad galvoji, kad reiktų ir šokti į ežerą, nes šiltas vandenukas, viskas ofigenai. Ir taip sakoma, čia, jis nedurnas, jis nebešauks, jis subrendęs. Aš toks, ne, mačit, ne. Paimė veidą nusiplovus ežerų vandenį, tas toks kvapas, žinot, kaip būna, kai toksai, grinai, ežeras toks kvapas, jau taip nusipusiu, toksai, ir jausmas išplūsta toks nuostabu žiauri, ir tos kvapas, kai nenori ten sumaišyti ir nusišnekėti per daug, bet toks geras kvapas, toksai tikrai žinote, tai manau, kad nors sužinosite, tai va, jis toks nuostabus, ir taip, ko man trūksta biškį kaime, tai nepastebėjau niekur, kad baksas būtų toks ciuckas visą laiką, kur bėgiodavo su mumis visą laiką, įdomu, ruje, varo kažką, kažkokią patelų. Ai, tas baksenka, maladėts. Ne kaip aš, bent jau ne. Ir taip, čia pasibėjau šiandien tokį vieną dalyką, kad šiandien šokie motociklininkai išsivažinėja ir važinėja visur. Čia gal šoks sezono atidarymas, ar kas yra? Įdomu, iš tikrųjų, nežiūriu pilnas su normaliais motos, tokie visus auga, taip varinėja, taip pirmą gal visur, taip. Tai čia čia kažkoks mitas buvo ar kažkas tokio. Grįžome namo, iš tikrųjų viskas gerai, dar buvau pasišutėti minusą, dabar dėl nuvarysiu, aš jį pasimsiu, dar dainekas atvaris, kiek spėjai pamėtysime į kašę, va, tai žiūriu, susėsime tvorą biškį sukalę, tai irgi yra nuostabu, pukčiukui čiulba, žiūri gera, viskas tobulai, va, aš ašlikinė užkurta, nežinau, tiesiog perfekt. Oras irgi nuostabus tenai, pažiūrėkite, koks dangus gražus, ajajaj. Prasivežiu kompo detalės tenai iš, sako, iš tėčio davės man tenai seną savo kompo detalės, ten seną dėžį ir panašiai, tai kada nors gal reikės paimti tiesiog tokį projektą padaryti ir surinkti vieną bendrą kompą, nes aš turiu seną kompą, tai galėsime atgaivinti senų laikų kompą tokį ir galbūt paskui iš to uždirbti ir kažkas tokio, šiaip aparfon padaryti kokį projektą ir viskas. Dar davė tenai mašinas detalė, tai irgi labai gerai. Tada čia dar tėtė ten pasilėjo šiltnėmi, žodžiu, visus šitos darbus pasidarė, viskas liuks, viskas tobula. Dabar reikia nuvaryti atsivežti šitą tėvą ir tikriausiai tada pažaisti kašę visiems bendrai, nes kašė yra toks dalykas, kuris suvienyje ir kuris...
ir dar nesibaigė, nors ir jau tamsu. Aš man tikrai tamsu. Parvežiau nuo namo sakštį, nes būtų žiūrėt pasimti, tai pažiūrėjau, ką čia visi. Viskas labai gerai, laimėjom su tėčiu 21-13, neklystu. Pliam, lindo, man tikrai šiandien lindo, tai yra nuostabu. Dabar darysime, teisime sudėtinti šią epizodą, galbūt dar ir nusiprausti, nes tikrai reikėtų. Tada eisime mėgoti, tai manau susidarysite apie 1 valandą, tada kelsimės rytoj anksti ryte, kokią 7-8 manau, ir tai motinos diena. Ir juk žiūrės šią epizodą, yra motinos diena, todėl pasveikinti savo mamas, ar kokią mamą netyčia žiūri, tai su motinos diena tada. Šis epizodas buvo visas formatas Samsung Galaxy S8, tikrai nežinau, kokybė pasikeitė ar ne. Išreikškite savo nuomonę komentaruose. Ir viskas, draugai. Ačiū, kad žiūrėjote šį epizodą. Manau, jis buvo toks dar neblogas. Toks pozityvus, paprastas, linksmas, gražus ir tiek. Tai va, draugai. Esate nuostabūs, siekite savo svajonių. Šypsokite daug, mylėkite save, savo mintise. Užprogramuokite save. Kad visi sakytumėt savo, kad jūs tai galite, jūs tai pasieksite. Tiesiog viskas bus gerai. Tai va, draugai. Iki. Ja! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof.